Kiekviena gyvybė, kiekviena užsimezgusi gyvybė turi turėti šansą išlikti, užaugti. Man tai reiškia pagarbą kiekvienam gyvam sutvėrimui. Visi mes auginam Lietuvą. Ir tie, kurie turi neišnešiotukus vaikus, tie, kurie turi laiku gimusius vaikus, tie, kurie vaikučių neturi. Kaip ir bet kuriai mamai, tai man yra svarbiausia užauginti vaikus, dorus, sąžiningus, mylinčius Lietuvą, gerbiančius savo tėvus ir gerbiančius savo tėvynę. Mūsų vaikai taigi ir yra to šaknis, iš kurių vėliau auga visa ta Lietuva, kurią mes mylim, kur yra mūsų tėvynė, kur gyvenam, iš kurios nebėgam, kurioje dirbam ir auginam. Tiesiog labai svarbus tas galbūt susitelkimas, bendras tikslas – matyti savo šalį stiprią, visapusiškai, kultūringą, gražią, saugią. Be savo stiprios ir klestinčios valstybės mes nebūsime laisvi, mūsų vaikai nebus laisvi ir mūsų vaikai nebus klestintis. Todėl augindami savo vaiką galvokime ir apie savo valstybės auginimą ir išmokykime savo vaikus auginti savo valstybę. Viskas yra apie mus, tai mes kartu turime auginti, kurti ir puoselėti savo šalį ir, žinoma, ją didžiuotis. Mes dar galim ir turim laiko pasikeisti ir užauginti savo vaikus tokius, kurie ir išaugins tą labai labai gražią Lietuvą.